Delfi TV nuo šiol ir Telia televizijoje 11 kanale. Gera, kai mažiau yra daugiau. Mažiau streso, daugiau laiko sau. Mažiau išlaidų, daugiau galimybių. Nes mažiau išleidote, daugiau sutaupėte sau. Kamelija – mažų kainų vaistinė. Sveiki, Delfi televizijos žiūrovai. Su jumis sveikinasi laida Sveikatos receptas. Šiandien laidoje keliame klausimą, kaipgi išgyventi šį šaltąjį metų laiką ir pavasario sulaukti ne tik geros sveikatos, bet ir nepriaugus ne vieno papildomo kilogramo. Apie tai ir kalbame su gydytoja dietologe Dalia Vaitkevičiūtė. Sveiki. Sveiki. Ačiū, kad atvykot pas mūsų laidą. Tai pradėkime apie tą šaltąjį sezoną. Tai tiesa ar mitas, kad keli papildomi kilogramai priaugti per žiemą yra visiškai normalu ir nieko blogo? Na, iš tikrųjų, tai nėra mitas ir dažniausiai žmonės yra linkę priaugti keletą kilogramų šaltuoju metų sezonu, na, o tų priežasčių yra labai daug. Tai visų pirma, mes žiemos metu mažiau judame, mažiau būname griname ore, mažiau fiziškai aktyvus esame. Taip pat dar viena priežastis yra ta, jog pasikeitus orams mūsų smegenims yra siunčiami signalai ir tiesiog didėja alkio pojūtis. Todėl mes norime gausiau valgyti, valgyti riebesnį maistą, kaloringesnį maistą, taip įtikindami savo organizmą, kad jisai turės atsargų sušilimui. Dar viena priežastis yra ir vitamino D koncentracijos stoka, nes žiemos metu mažiau saulės ir mažiau pasigaminame to vitamino D. Na, o tiesa ta, kad vitamino D apykaita yra labai svarbi maistinių medžiagų apykaitoje ir svorio reguliavimui. Dar viena iš priežasčių yra ir vandens išgeriame mažiau, juk nesinori gerti šalto vandens ir tiesiog pastebima yra, kad žmonės iš tiesų suvartoja paprastojo vandens daug mažiau negu šiltuoju metų laiku. Bet, na, atrodo, kad toksai senovinis dalykas, dabar gyvename, na, nereikia kaupti tų riebalų ar ne tam, kad šalta nebūtų, bet visgi organizmas yra prisitaikęs ir reaguoja, tai kaip reiktų tą sustabdyti, na, kad nepriaugtumėm to svorį? Na, iš tikrųjų, daugiau reikia būti lauke, nepamiršti to vandens, kurį kasdien vartojame. Galų gale, jeigu nesinori šalto vandens, gerkime šiltą vandenį arba tas įvairiausias, sriubas gerkime ir valgykime. Taip užtikrinsime, kad malšinsime alkio pojūtį. Rinkimės produktus, kuriuose gausu baltymų. Baltymai iš tikrųjų duoda greitesnį sotumo jausmą ir tikrai yra naudingi mūsų organizmui. Ar egzistuoja iš esmės šiais laikais, kai mes galim viską, ko norim gauti parduotuvėje, kažkoks mitybos sezoniškumas? Na, ar reiktų jo laikytis, kad, na, ateina šaltasis metų laikas, tai prekių krepšelis ar ne pasikeičia? Ar visgi, na, visais metais mes galim valgyti viską ir tai per daug nekreipti dėmesio? Na, iš tiesų, mitybos pats racionas, jisai neturėtų keistis didžiąją prasme, kaip kad kiekis angliavandenių, baltymų ar riebalų. Tačiau, sakykime, kalbant apie daržoves, pavyzdžiui, vis tiek tas sezoniškumas labai jaučiasi ir žmonės labiau renkasi šakninės daržoves, raugintas daržoves, kažkaip kitaip apdorotas daržoves, nei šviežias. Tai be abejo, kad tą sezoniškumą pastebim ir tai yra natūralu, tai mums diktuoja gamta, ne tik tai savo derliumi, bet ir temperatūrų skirtumu. Ar iš esmės reiktų pagalvoti, kiek kalorijų suvartojam, nes turbūt statistiškai žmonės daugiau tų kalorijų suvartoja žiemą. Ar esat, na, apie tai galvojus, ar kalbėjus klientą? Kalorijas jisai išlieka toks pats, jis priklauso nuo mūsų fizinio aktyvumo, tačiau žiemos metu tikrai neturėtume suvartoti daugiau. Ir galbūt kiti sako, kad tai yra normalu priaugti, kad tai yra teisinga, bet taip nėra iš tikrųjų. Mes turėtume laikytis to paties kalorijo kaip ir vasaros metu. Tiesiog tie produktai keičiasi, bet riebalų, sakykime, santykis mūsų toje tikrai neturėtų didėti. Tai cepelinų valgyti nereiktų pradėti, aš taip suprantu. Viskas susaiku. Viskas susaiku. Daržovės, ar ne, jeigu mes įpratę šiltuoju metų laiku, na, jeigu sveikai maitinamės valgyti daug žalių daržovų, salotų, pomidorų, agurkų ir panašiai, dabar nuėjusi parduotuvę, na, dar galima rasti visai lyg ir neblogų, bet, na, žinom, to pomidoro skonis jau skiriasi, ar ne. Tai ar tų žaliųjų, ar ne, šviežių daržovų verta, na, valgyti tiek, kiek valgėm anksčiau, ar visgi pereiti prie kažkokių
kažkokių kitokių daržovių? Visada sakau, kad tų daržovių mums reikia šviežių ir jas verta vartoti, tačiau vis tiek rekomenduočiau įtraukti daugiau sezoninės daržovės. Tai tas daržovės, kurias pasiruošėme rudenį ir vartoti jas, nes jos tikrai yra kur kas maistingesnės nei tos, kurios šiuo metu yra siūlomos parduotuvėse. Arba, sakykime, per žiemą sandėliuojamos yra. Tai jos tikrai neišsaugo tiek daug maistinių savybių, kaip, sakykime, tos, kurias užšaldome arba rauginame. Mhm. Bet kaip įprasti valgyti? Ar esat gavus tą klausimą? Nes jeigu net ir tiem patiem vaikam, ar ne pomidoro, agurką duoti lyg ir nesudėtinga, bet ropė, burokas, ar net jie visi sveiki. Ar turit kažkokių patarimų, kaip žmogui, kuris na, gyvenime nevalgės nei tos ropės, nei to buroko, kaip jam pamėginti tą savo racioną įvesti? Na, visų pirma, tai gausu įvairiausių receptų interneto platybėse, tai ir iš ten galim semtis idėjų, tačiau labai rekomenduoju įtraukti į visokius troškinius. Tiesiog iš pradžių tas daržovės valgyti kaip nematomas, na, o vėliau pereiti prie eksperimentų įvairiausių. Sakykime, jeigu verdame tą pačią bulvių košę gaminam, tai jau galima pasigaminti ir burokėlių, ir pastarnokų, ir saldžiųjų bulvių košę, ir taip praturtinti savo racioną. Tai tokios kūrybos šiek tiek, taip, ne, tikrai. Savo mytybą. Dar kalbant apie tas daržovės, ar ne, kurias perkam prekybos centruose, tie patys pomidorai, salotų, lapos, agurkai, žinom, kad skoniniam savybėm suprastėja, ar ne, kaip sako, plasmasinis pomidoras. Ar maistiniam savybėm jūs irgi yra prastesnės negu tas, kurias gaudom vasarą? Nusatyta įvairiose tyrimuose, kad be abejo šviežiai nuskintos daržovės, vasaros metu nuskintos daržovės, bei vaisiai jie yra turtingesni savo mikroelementais, mineralais ir visom maistinėm medžiagom, o tie, kurie yra parduotuvėse, be abejo, kad jų koncentracija yra mažesnė. Tai visgi mėginti labiau prie tų sezoninių daržovių. Taip, tikrai taip. Vaisiai. Vėlgi yra daug patarimų, ypač tiem, kas laikosi dietos. Vieni sako, kad vaisiai yra puikus dalykas, reiktų kuo daugiau traukti racioną. Kiti sako, atsargiai, ten yra daug cukraus. Tai ką jūs pasiūlytumėt, kalbant apie vaisius? Na, Pasaulio sveikatos organizacija mums vaisių rekomenduoja suvalgyti bent 2-300 gramų per dieną. Ir tai nėra tiek daug. Tai yra vienas didelis obuolys, vienas bananas. Ir tiems, kurie meta svorį, kurie nori jį reguliuoti, patarčiau tiesiog vaisius valgyti pirmos dienos pusėje. Daržovės konservuotos ir raugintos. Kuo skiriasi, ar verta valgyti raugintas, o na, jeigu mėgstam konservuotus agurkėlius, ar blogai, ar gerai, ar tas pats, kas raugintas agurkas, yra tas konservuotas agurkėlius? Na, čia jau turim atskirti šitą dalyką, nes konservuotas tikrai nelygų raugintas. Konservuotose produktuose dažniausiai yra dedama daug acto, cukraus bei druskos, ir šie produktai turėtų būti skanaujami rečiau. Na, o raugintos daržovės gali būti jūsų kasdieninėje mityboje, nes tikrai tai yra labai naudingas produktas. Jisai naudingas tuo, jog turi labai daug prebiotikų. Tai yra maistas gerosiom bakterijom žarnyno, turi labai daug skaidulų. Jisai skatina virškinimo procesus mūsų žarnyne, taip pat leidžia išvengti blogųjų riebalų įsisavinimo. Tai šį produktą aš tikrai matyčiau kiekvieno žmogaus kasdieninėme racione. O jeigu norim mesti svorį, kuo gali mums pasitarnauti rauginti produktai? Tai lygiai taip pat kaip ir normaliam žmogui, tai kaip minėjau, labai greitina virškinimo procesus, yra kupinis skaidulų, neleidžia įsisavinti riebalams ir dar vienas puikus dalykas, kad tikrai jie suteikia greitą sotumo jausmą. Tai valgydami tokias daržoves galime išvengti iš tikrųjų persivalgymo kitų produktų, kurie mums nepalankus. Tai žodžiu, raugintų kopūstų ar ne ir viso kito reiktų. Taip, ir dar turi vitamino C, beje, tai tikrai. Kalbant apie vitaminus, ar ne, irgi na, reikia visų vitaminų nuo A iki C, ar mums pakanka to, ką mes gauname dabar, ką turime čia Lietuvoje, iš maisto, jeigu, na, maitinamės gana neblogai, turbūt pripažinsit, kad, na, tobulos mitybos, na, niek, labai mažai kas, ar ne, iš mūsų palaiko tą tikrai tobulą mitybą. Ar pakanka, ar visgi reikia kažkokių, nežinau, superproduktų ieškoti ir kažko kitaip, kad tų vitaminų gautume iš aplinkos? Super produktai, jeigu apie juos šnekant, tai ir yra tie sezoniniai produktai. Labai rekomenduoju, raginu juos vartoti. Na, o apie vitaminų kiekį labai sunku pasakyti, nes labai mažai tyrimų galima atlikti iš tikrųjų, kiek žmogaus organizme yra tų vitaminų. Ir tie tyrimai atliekami ypač retai. Vienintelės vitamino D koncentracijos mes galime tikrai tvirtinti, kad jos randamos beveik 90% žmonių populiacijoje mažesnės nei turi būti. Tai šio vitamino šaltuoju metų sezonu tikrai
rekomenduočiau vartoti kaip papildą. Na, o visų kitų tiesiog įstikinkime, kad tikrai suvalgome 400, 500, 600 gramų daržovių per dieną ir reikia tikėtis, kad gausim tą visą dozę, kurios mums reikia. Cukrus. Vėl yra labai populiaru atsisakyti cukraus, bet cukrės dietos ar ne. Tai yra gerai. Ar verta ar ne? Kaip jūs vertinate tokias dietas? Visame kame turi būti balansas. Cukrus tai toks kaip mūsų šių laikų žudikas vadinamas, narkotikas, tačiau cukraus mes galime rasti visur. Tai ir tie patys vaisiai, jie kupini cukrumi yra. Tas pats medus lygiai taip pat. Tačiau ko tikrai vertėtų atsisakyti, tai yra tas pridėtinis cukrus, kurį mes gauname įvairiuose produktuose, kuriuos perkam parduotuvėje. Tai yra tiek saldumynai, sausainiai, tortai, pyragai, tos pačios konservuotos daržovės ar vaisiai. Tokių produktų tikrai ant mūsų stalo turėtų būti kuo rečiau ir taip galėsim įsitikinti, kad to cukraus suvartojame tikrai mažai. Na, pasaulio sveikatos organizacija rekomenduoja cukraus suvartoti iki 25 gramų. Tai kiek čia dabar? Čia maždaug 6 arbatiniai šaukšteliai. Tai įsivaizduojam, kokiam Coca-Cola's buteliuke tai ir būtų, taip, jei nedaugiau, taip, ar ne? Taip, tikrai taip. Na, vėlgi, tie patys, kaip ir paminėjot, gazuoti gėrimai, vaisvandeniai arba sultis, dažnai žmonės juos vartoja kaip gėrimą. Tačiau taip visiškai nėra ir visada pirmas dalykas, kurį rekomenduoju, tai išbraukti iš savo raciono arba bent jau sultis, jas vartoti natūrales kaip užkandį. Ir tikrai neužsigerti patiekalų iš visų pakelių esančiomis sultimis, dėl to, kad skaitykime etiketės iš tikrųjų, ten yra begalės cukraus. Bulvė, dar viena daržovė, lietuvių labai mėgstama, kaip ir minėjau apie tos cepelinus. Verta atsisakyti bulvės iš viso? Ar visgi galima? O jeigu galima, tai kaip ją vartoti, kad mes turėtumėm kažkokios naudos? Bulvė iš tikrųjų yra nuvertintas produktas, nei iš tikrųjų gausi ir savo mineralais, ir mikroelementais, ir skaidulinėmis medžiagomis, tačiau mes ją gaminame, nekokiu būdu. Todėl jinai tampa mūsų priešas ir jinai yra aukšto glikeminio indekso vadinama, kuri kelia cukraus kiekį kraują, tačiau viskas priklauso, kaip ją pagaminsime. Jeigu mes ją perkepsim, jeigu mes ją kepsim gausiame riebalų kiekyje, jeigu ją vartosim šaldytą, sakykime, kaip tos pačios bulvytės prie yra, tuomet jinai mums bus kenksminga. Tačiau jeigu bulvę virsime, ypatingai su lūpenomis, ir ją valgysime kaip atskirą patiekalą, jinai ne tik tais mums nepakenks, bet ir tikrai bus naudinga mūsų sveikatai ir organizmui. Tai bulvės išmesti iš mūsų raciono nereiktų, ar ne? Nereiktų, bet be abejo, kad jų vartoti labai dideliais kiekiais irgi nerekomenduojama. Per dieną maždaug 150 gramų turėtų būti. Na, tos tobulos ar ne rekomendacijos taip, yra, tiesiog realybėj gal sunkiau išeina tai padaryti. Yra sakoma ar ne, kad iš ryto galima, kaip ir minėjot, valgyti vaisius, daugiau angliavandenių, gal net ir tą patį saldumyną, kurio nori, o vakare labiau pasilikti baltymus. Čia yra tiesa, ar tai yra apskritai naudinga žmogaus sveikatai, ar visgi tiem, kas nori numesti daugiau, na, nenori priaugti arba nori numesti svorį. Niekada negalima rekomendacijų kažkokių taikyti visiems ir plačiai, tai be abejo, kad visada žiūrim pagal žmogaus gyvenimo būdą ir jo įvairiausių sveikatos situaciją, tai be abejo, kad angliavandenius riboti vakare rekomenduojama tiems, kurie nori mesti svorį. Tai kiekvienam pagal save geriau, ar tikrai, ne? Tikrai tiesiog labai individualu tai yra. Žiūrėti. Daug kas kalba apie medžiagų apykaitą ir kaip jau minėjote pradžiai, kad na, pasidarom žiemą vangesnį, lėtesnį, tai turbūt gal ir nepadedam savo medžiagų apykaitai. Ar yra būdų, kaip ją pagreitinti? Pagrindinis pamatas medžiagų apykaitai yra fizinis aktyvumas. Be jo mes medžiagų apykaitos tikrai nepagreitinsim ir taip yra eilė produktų grupių, kurios vardinamos kaip greitinančios medžiagų apykaitą, tačiau visgi fizinis aktyvumas, vandens tinkamas suvartojimas yra du pagrindiniai pamatai, ant kurių stovi ta medžiagų apykaita ir jos greitis. Kiek pakanka būti fiziškai aktyviems, ypač žiemą, kai šalta, na, daugiau automobiliais važinėjom ar ne, o ne pėstute vaikštom, kiek pakaktų, na, kad iš tikrųjų palaikytumėm normalią fizinę veiklą? Na, per dieną bent 30-40 minučių aktyvios fizinės veiklos rekomenduojama. Kitų populiarių būdų galima pasitikrinti įlindusi savo išmaniuosius telefonus. Ten visada matom nueitų žingsnių skaičių, tai tie, kurie nesilanko sporto salėje, neturi kažkokios fizinės aktyvios veiklos, tiesiog gali labai paprastai tą padaryti, nueidami 10 tūkstančių žingsnių per dieną. Tai šita rekomendacija visgi veikia, ar ne? Tikrai taip.
dietos, ar ne, visokiausių jų yra ir na, dažniausiai primtina, kad dietos pradeda laikytis žmonės pavasarį, prieš vasarą, maudimukų sezonas ir panašiai. Jeigu žmogus nusprendė numesti svorio, ypač jeigu ar ne, norėdamas pagerinti savo sveikatą, būtent šiuo metu, rudenį, jau ganėtinai vėlyvą rudenį, prieš šventės, ką patartumėt? Ar tai geras laikas mesti svorį, ar visgi išlaukti pavasarį ir tada užsimti visais gražinimuose ir sveikatinimuose darbais? Na, tinkamo laiko dietai tikriausiai niekada neatsiranda labai gero arba labai blogo. Tai yra tiesiog žmogaus pačio apsisprendimas maitintis kitaip ir keisti savo gyvenimo būdą. Tačiau, ko tikrai nerekomenduoju, tai imtis labai drastiškų dietų. Kažkokių labai populiariųjų dietų, kurios garsiai apišuojamos yra internetinėse platybėse. Ir tikrai vengti papildų, kurie yra skirti svorio metimui. Nes kas įeina į tos papildus? Iš tikrųjų, siūloma įvairiausios ir obolių sidro kapsulės ir dar visokiausia, ar ne? Visada tiesiog rekomenduoju pradėti nuo natūralių metodų ir jeigu mes pradėsime tik tais tabletėmis mesti svorį, tai greičiausiai tas rezultatas bus labai trumpalaikis ir nesveikatinantis tikrai. Tai pirmiausia, išbandykime pakeisti gyvenimo būdą, pasirinkti sveikesnės alternatyvas savo racione, tačiau tikrai ne papildų vartojime. O juolab, kad šiuo metu mes antsvorio ir nutukimo gydyme turime tikrai patvirtintų akreditacijos tarnybų vaistus, kurie yra efektyvūs, na, o papildų sudėtis ir jų veikimas gilesniuose mūsų sluoksniuose tiesiog dar nėra labai gerai ištirtas ir nustatytas. O kas įeina į tos na, papildus? Aš net nekalbu, jūs turbūt kalbate apie na, kažkokius rimtesnius papildus, o tuos, kuriuos galima rasti vaistinėje, na, pradedant arbatos įvairiausios, kur nupiešta liekna ar ne figūra ir liekninanti, gracija ir panašiai ir panašiai. Kas ir kas į juos įeina ir ar mums to reikia ar visgi ne? Ar tai gali padėti? Na, dažniausiai tai eina kažkokie augaliniai komponentai, šiandien gal apie tai neišsiplėsim, nes tai labai iš tikrųjų didelė ir atskira tema, tačiau vieni iš jų yra nekenksmingi organizmui, kitų poveikis nustatytas, sakykime, kad ir gali sukelti storosios žarnos vėžį, na ir tiesiog reiktų atidžiai pasitarti ir su savo gydytoju, ar tikrai galim vartoti tuos papildus ir ar mums tikrai jų reikia. Suprasti ar ne, kad viena tabletė neišgelbės ir mes taip nenumesim lengvai svorio. Jūs jau minėjot, kad įvairiausių dietų yra siūloma ir na, lyg ir medikai tvirtina, ar ne vienas, kad visai jos yra neblogos ir padeda. Dabar labai populiarus yra protarpinis badavimas. Kaip jūs įvertinat, iš tikrųjų tikrai nemažai, iš tos pačios žiniasklaidos galima skaityti, kad nemažai medikų įvertina visai neblogai, kad badavimas iš esmės mūsų kūnui yra naudingas. Na, šitą dietą, iš tikrųjų, aš jas tikrai nenoriu nurašyti kaip nors, nes jinai labai individualiai pritaikiu, jinai yra puiki, tačiau didžiulėse mokslinėse studijose visgi nustatyta, jog, sakykime, svorio metimui jinai yra aktuali dėl to, kad visgi sunaudojama mažiau kalorijų per dieną. Tiesiog mažiau kalorijų. Tai galbūt į savo įprastinį racioną, į savo įprastinį režimą įtraukia mažiau kalorijų, pasieksime tos pačius rezultatus. Tiesiog galbūt tai yra lengviau. Psichologiškai gal ar ne? Taip, nes mes iš tikrųjų valgom kaip ir kelis kartus per dieną, galbūt didesnį kiekį, na, bet suvartojame mažiau kalorijų. Ką daryti tam žmogui, kuris bando metų metus numesti ten kažkiek kilogramų? Galbūt jis neturi dar problemos nutukimo ar ne, na, bet nori 5, 7, 8 kilogramus numesti, bet vis nesiseka. Ir pasiklauso vieno gydytojo, vienas sako, valgykit 6 kartus per dieną. Pasiklauso kitas sako, valgykit 2 kartus per dieną ir tarp vieno valgio ir kito 16 valandų tarpas. Ką jūs patartumėte tam, kuris iš tikrųjų yra pasimetęs tarp tų visų siūlymų ir na, tiesiog neberanda išeities? Dirbdama su pacientais iš tikrųjų pastebiu, kad vieno metodo, kurį pritaikyti visiems galima būtų tikrai nėra. Būna ir taip, kad žmogus ateina, sakykime, pas gydytoją, padarai vienokį planą jam. Bet jis visiškai jam netinka. Na ir tai yra darbas su žmogumi ištisinis, jisai nėra vienkartinis. Labai svarbu, kad pacientas būtų gydytojo dietologo ar kito gydytojo sekime nuolatinėme, tiesiog bendradarbiautų kartu ir taip atrastų tinkamiausią savo būdą. Tai čia tikrai nėra vienos dietos režimo valgymo arba maitinimosi būdo, kuris tiktų visiems ir kuris tikrai padėtų, jeigu padėjo tavo kaimynį, tai nereiškia, kad padės tau. Tai yra labai individualu.
Dar, ar ne, yra toksai siūlymas, kad jeigu žmogus tvarkingai maitinasi, gal skaičiuoja savo kalorijas, jis gali turėti tą vadinamą sukčiavimo cheat day, na, kur savaitgalį ar kažkada valgo kur kas daugiau neįprastai. Kaip tai paveikia mūsų organizmą? Jeigu mes vieną kaloringumą turim ar net, tarkim, visą savaitę, tvarkinga ir geri produktai, na, savaitgalį jisai išauga labai stipriai ir po to vėl grįžtam. Nedaryti to, ar geriau išlaikyti vienodą kalorijų kiekį, ar tokie šuoliai nieko tokio kartais organizmui? Na, iš tikrųjų, tai labai priklauso ir nuo fizinio aktyvumo, kokį žmogus turi, nuo jo miego režimo, nuo jo suvartojimo vandens kiekio, nuo to vadinamo genetiškai paveldimo metabolizmo greičio. Vieni reaguoja vienaip, kiti kitaip, tai priklauso ir nuo insulino reakcijos į mūsų gaunamą kiekį maisto, kaip tai sugebama sustvarkyti mūsų vidiniuose procesuose. Tai labai vėlgi neišeina visiems pritaikyti taisyklės, tačiau kad labai svarbu yra, sakykim, paėmus visą savaitę, kiek mes tų kalorijų suvartojame. Mhm. Galbūt vieną dieną mes valgėme kažko mažiau, dėl to galim leisti savo, sakykim, savaitgalį pasimėgauti mėgstamų ir galbūt netokių sveikų maisto. Mhm. Ir jeigu mes vieną dieną gerokai perviršinom savo kalorijų normą, dar kitą dieną gerokai jūsų mažinus, mes kompensuojam tą perviršį ar visgi ne? Na, kaip ir minėjau, tai labai priklauso nuo pačio organizmo, kaip jis sugeba su to susitvarkyti. Bet visiškai sveikas organizmas, vadinkime. Taip. Tai jeigu tai nėra kažkokių tai nuokrypių, sakykim, sveikatos problemose, tai greičiausia, kad mūsų organizmas susitvarkys su tuo ir jeigu to nekartosim labai dažnai, mes neturėsim pasiekmių priauktose kilogramuose ar sakykim, žarnyno kažkokiose pažeidimuose. Ką daryti, kaip minėjote, kad labiau norisi ar ne ir to riebesnio, saldesnio maisto šiuo metu, šaltuoju periodu? Taip. Na ir užsimano, ar yra kaip staigiai save pergudrauti, gal įmanoma kažkaip tas smegenis pergudrauti, kad mes išlauktume ir tas noras praeitų? Na visada pirmoji rekomendacija tokiu atveju tai yra išgerkite stiklinę vandens. Ir tik tada pagalvokite, ar tikrai to reikia ir ar tikrai to norisi. Vanduo iš tikrųjų ir slapina apetitą ir suteikia mums labai naudingų dalykų mūsų organizme. Tai vanduo pirmas dalykas, baltyminiai užkandžiai. Jie irgi duoda sotumo jausmą. Taip, be abejo, kad jeigu taip norisi, žinot, kartais būna tokia nervinė įtampa ir norisi kažko ją numalšinti. Psichologinis valgymas. Ir dažniausiai tai yra tie saldumynai. Išeikit pasivaikščioti. Tiesiog 10 minučių atitrūkit nuo darbų, išeikit pasivaikščioti ir tas apetitas greičiausiai praeis. Ir dar pabaigai, na, maistu, ar ne, mūsų svoris, figūra, vienas dalykas, tačiau savijauta apskritai atėjus rudenį įprastė, žmonės jaučiasi vangesni, turi mažiau motivacijos tam pačiam darbui, gyvenimui, viskam, jaučia kažkokį nuovargį. Su kuo tai susiję ir ar mes galim, na, su savo mityba pagerinti savo savijautą ir pražemuoti tą laikotarpį, na, energingiau? Taip, ne, be abejo, kad yra tie produktai, kurie tinkami yra ir mūsų imuniteto stiprinimui, ir tie, kurie mažina uždegiminius procesus organizme. Na, uždegimas, kaip žinia, yra ta grandis, kuri sukelia ir depresijos simptomus, ir nuotaikos blogėjimą. Tai visada siūlau pasitikrinti vitamino D koncentraciją kraujyje, taip pat nevengti saulės spindulių, įtraukti tokius produktus kaip juodasis šokoladas į savo mitybą, žali produktai, tai įvairūs špinatai. Tuomet galėtume paminėti ir citrusinius vaisius, kuriuose gausu vitamino C. Na ir vienas iš svarbiausių tai yra omega-3 riebalų rūgštis, kurios iš tikrųjų labai svarbios tiek žiemos, tiek vasaros ir visų metų laikotarpiu. Tai jos randamos yra dažniausiai riebiose žuvise jūrinėse, taip pat galima rasti sėklose, alyvuogių aliejuje. Tai tokius produktus tikrai turėtume įtraukti, jeigu norim stiprinti organizmą, savo nuotaiką stiprinti, na ir apskritai gyventi truputėlį linksmiau ir sveikiau. Ačiū Jums labai už pokalbį apie mitybą šaltuoju metų laiku. Kalbėjome su gydytoja dietologe Dalia Vaitkevičiūtė. Ir kaip tik ką tik kalbėjome apie vitaminą D ir žuvų taukus, netrukus pamatysite reportaže rubrikoje tuo metu vaistinėje. Apie tai papasakos Eurovaistinės farmacininkė Kristina Staivė. Kviečiu pasižiūrėti.
Ruošk roges vasarą, sakoma senoje patarlėje. Panašiai reiktų rūpintis ir savo sveikata, tikina Eurovaistinės farmacininkė Kristina Staivė. Savo imunitetu turėtume rūpintis visus metus, tačiau anot jos, sprendžiant iš sirguliuojančių klientų kiekio, ne visi tai daro. Tikrai reikėjo rudenį pasiruošti mums jau vasarą, bet iš pirmųjų peršalusių ir kurių tikrai vaistinėse jau yra ne vienas ir dėja tikrai ne du, mes akivaizdžiai matom, kad imunitetai nėra stiprus ir vienas virusiukas ir jau žmonės serga, ypač vaikai. Aišku, jeigu vasarą vaisių, uogų ir daržovių neprivalgiam, tai dar šį rudenį turim ką valgyti. Tikrai dabar yra spanguolių metas. Ir spanguolė tai yra tikrai natūralus vitaminas C, kuriuo dar galim sustiprinti imuninę sistemą. Ne tik šaltis, bet ir tamsa veikia mūsų organizmą, sako vaistininkė. Tad labai svarbu pakankamai įsimiegoti. Mes dabar išeinam į darbą, atsukę laikrodžius patamsi, grįžtam iš darbo, taip pat mums to šviesos nebėra. Visą dieną mes praleidžiam patalpoje dažniausiai, kur ne visi tikriausiai ir langus turi, o dirbtina šviesa taip pat silpnina ir mūsų imunitetą, ir mūsų akis, ir nervinę sistemą. Kaip bebūtų dėja, išsimiegojus savaitgalį šeštadienį sekmadienį, ar ilgiau pamiegojus, mes to miego ir poilsio neprisikaupiam visai savaitei. Tad 8 valandas per parą būtinai bent jau 7 išsimiegoti. Anot Kristinos Staivės retas iš mūsų vasarą gauname tiek saulės, kad visiems metams sukauptume vitamino D atsargas. Ypač dabar, kai atsakingai saugomės nuo pavojingų saulės spindulių ir naudojame kremus, pasisavinti šios svarbaus vitamino ypač sudėtinga. Tačiau vaistininkė akcentuoja, kad šis vitaminas nėra toks nekaltas. Svarbu jo nepadauginti. Tai taip, vitaminą D tikrai reikėtų vartoti. Jeigu imtumėm apie profilaktiką, tai manau, kad užtektų apie 1000 tarptautinių vienetų. Jeigu norim jau didesnių dozių, tai tikrai reikėtų pasidaryti kraujo tyrimą, nes vitaminas D nėra toks nekaltas. Perdozovus, taip pat gali mums atsirasti ir nervingumas, taip pat vitaminas D gali sutrikdyti ir inkstų veiklą. Vaikučiams savigydai iš vis nerekomenduočiau vitamino D, tik tai pagal gydytojo paskyrimą, nes vaikučiams perdozovus vitamino D tai gali sutrikti netgi augimas. Pagal sveikos mitybos taisyklės žuvies turėtume vartoti 3 ar net 5 kartus per savaitę. Tačiau toks racionas pakankamai retas lietuvių kasdienybėje. Todėl nuo seno giriamų savybių vaistininkė siūlo vartoti žuvų taukus. Ir ypač aliejinės formos, kad ir ne visi mėgsta jų skonį. Aišku, ne visi mes mėgstam skonį. Bet prie jo priprantama kiekvieną rytą pusvalandžiuką prieš pusryčius po arbatinį šaukštelį užsikandant duoną. Būtų, manau, idealiausias variantas. Bet aišku, kas negali nuryti to šaukščiuko aliejinio, tai tikrai yra labai daug kapsulinių formų. Žuvų taukai dažniausiai gaminami iš menkių, rečiau iš lašišų ir ryklių. Aliejinės formos savo sudėtimi praktiškai nesiskiria. Čia yra omega-3 rūgščių, vitamino D3, vitaminų A ir E. Renkant žuvų taukus kapsulėse reiktų atsižvelgti, kiek jose yra pačių žuvų taukų. Kristina Staivė sako, kad jų vienoje kapsulėje turėtų būti 1000 mg. O žuvų taukai tai yra pirmas dalykas, kas yra reikalingas mūsų imuninei sistemai. Taip, nes žuvų taukai, omega-3, mes jau nuo seno žinom, netgi kai nebūdavo tiek jie išdirbti ir tokie skanus, jau vaikystėj vyresnė karta atsimena, kokie jie būdavo bjauraus skonio ir kad jau nuo seno vartojami imuniniai sistemai stiprinti. Be to, jie mažina ir cholesterolio kiekį, valo kraujagyslės, taip pat reikalingi tiek sanariams, tiek smegenų veiklai. Nu, yra daug įrodymų, kad žuvų taukai yra tikrai reikalingi. Kita sveikatos recepto tema. Sporto medicinos gydytojas Dalius Barkauskas šį kartą kalba apie naujųjų technologijų įtaką mūsų sveikatai. Kaip mus paveiks 5G ryšys, kokiu atstumu nuo ausies iš tikrųjų turėtume laikyti savo mobilųjį telefoną ir kiek laiko saugu naudoti bevielį ryšį. Apie visą tai ir dar daugiau žiūrėkite kolegės Žiedūnės Juškytės parengtą reportažą. Na, o aš su jumis atsisveikinu. Kita sveikatos recepto laida, kita ketvirtadienį tuo pačiu metu. Likite sveiki. Kalbant apie šiuolaikines technologijas, susidarėm su problema, kad medikai prastai supranta fiziką
ir radio elektronika. O radio elektronikai ir fizikai prastai supranta mediciną. Dėl šių problemų vyksta nesusikalbėjimas, nors visam pasaulyje kalbama vis daugiau apie toksinį elektromagnetinių laukų poveikį mūsų kūnų. Jeigu mes kalbėsim apie tas studijas, kurios yra atliekamas, tai visų pirma nesusipratimas tenka dėl to, kad jeigu mes sakysim, paimsim šio laikinį, vadinkim, išmanų įrenginį, telefoną, dažniausiai kalbama tik tai apie jo radiodažnuminius parametrus, taip tariant, sakysim, pavyzdžiui, šitas telefonas iPhone 6 generuoja 2,4 GHz dažnį, bet pagrindinis dalykas yra visgi ne tai, kokį dažnį jisai generuoja, dirbdamas kaip informacija perdirbantis įrenginys. Bet priimant informaciją, kad šitas įrenginys susikalbėtų su stotim ir galėtų tą informaciją priimti, signalas yra moduliuojamas. Jisai moduliuojamas yra 10 Hz dažniu, tai kitaip tariant, tai yra kaip informacijos paketai, kurie kaip vagonai, sakykime, yra pateikiami, kad įrenginys galėtų tą priimti. Problema su tuo yra, kad mes gyvenam gravitaciniam žemės lauke, kuris turi 7,83 Hz dažnį. Tai hercas yra vienas vibravimas per sekundę. Ir būtent dėl tų dažnių panašumo mūsų kūnas ir ypatingai smegenys šiek tiek pasimeta. Taigi, taip tariant, tai yra būtent tas neigiamas poveikis, apie kurį kalbama ir kas turi įtakos ir vabzdžiam, ir turi įtakos augmenijai. Ir ateinant 5G ryšiui, mes dažnai kalbame, kad taip, tai yra gėris dėl to, kad iš vienos pusės leidžia perduoti didžiulis informacijos rautus ir dėl to tampa įmanomi tokie technologijai stebuklai, kaip sakysim, pavyzdžiui, operacijos per atstumą. Kitaip tariant, manipuliuoti šiuolaikinę sudėtingą chirurginę techniką ir robotiką tampa žymiai efektyviau ir paprasčiau. Bet tai yra tik tai viena pusė. Kita pusė yra, kad atėjus 5G ryšiui padidėja tankis antenų, kadangi dažniausiai, jeigu kalbėsim apie miestą, norint tos milžiniškos srautus informacijos perduot, sakykime, mikrokvartalui, ten, sakykime, 6-12 namų reikia statyti vieną anteną. Tai kitaip tariant, ta koncentracija grinai perdudančių informaciją pastočių stipriai padidėja. Ir dėl to labai sustiprėja elektromagnetinio lauko stiprumas. Tai yra viena pusė. Ir kalbant apie tai, dar reikėtų paminėti, kad mus šiuo metu iš karto įtakoja, ypatingai miesto aplinkoje, įtakoja 2G, 3G ir 4G vienu metu, nes visus tos įrenginius mes galim naudoti. Kalbant vėlgi apie iPhone 6, sakysim, tai jeigu mes perjungiam iš 4G į 3G, tai jos suspinduliuotė sumažėjo apie 80%. Taigi, taip tariant, tai yra milžiniškas poveikis. Iš kitos pusės, labai mažai žmonių iš tiesų skaito tas instrukcijos, kurios yra vadinamos saugus technologijų naudojimas. Taigi, taip tariant, jeigu mes kalbėsim apie išmanųjį telefoną, kiekvienas įrenginys turi savo specifikacijas, bet grubiai kalbant, mes turėtume jį laikyti per tam tikrą atstumą nuo savo kūno. Taigi, taip tariant, pavyzdžiui, iPhone'ui tai yra 5 mm nuo kūno, Samsung'as ten, sakykime, naujesni yra apie 13 mm nuo kūno, bet niekas dažniausiai taip nekalba. Jeigu žmogus kalba, tai tas telefonas įkištas į ausį. Taigi, taip tariant, tai yra viena pusė. Kita pusė, kuri vėlgi yra visose techninėse specifikacijose, kad jeigu, sakysim, telefonas dirba visų pajėgumų, tai kitaip ten mes esame įjungę Bluetooth'ą, mes esame įjungę bevielį ryšį, mes tuo pačiu metu, sakysim, atliekam kažkokio tai, vadinkim, dokumentinio filmo, vadinkim, priėmimą į telefoną, kas irgi duoda tam tikrą, vadinkim, spinduliuotę.
Tai, ką rašo technikinės instrukcijos, tai tokiu pilnu režimu dirbant su įrenginiu, saugu yra jį naudoti nuo 6 iki 8 minučių. Niekas apie tai neskaito. Kitaip tariant, mes įsivaizduojam, kad tai yra labai saugu, labai gerai. Ir vienu metu, jeigu taip žiūrėsim apskritai, tai tie laukai, elektromagnetiniai laukai, kurie neigiamai mūsų veikia, tai apskritai tai yra, vadinkim, ir elektros instaliacijos, kurios yra pastatė ir kurios turi atitikti tam tikrus parametrus, nes kitu atveju atsiranda taip vadinamas nesveiko pastato sindromas. Ir tie generuojami laukai, tai kitaip tariant, yra radio dažnuminė spinduliacija, tai yra Bluetooth'as ir automatiškai bevielis, Wi-Fi bevielis ryšys. Tai visi tie dalykai, jeigu taip žiūrėsim mokslą, tai mokslas apie tai jau kalba nuo 2011-2012 metų. Ir pastaraisiais metais vis daugiau kalbama ir atsiranda vis daugiau solidžių studijų, kurios rodo tą neigiamą poveikį. Tai visų pirma, kalbant, turbūt reikėtų paminėti, kad tai, kas įrodyta. Tai visų pirma, kad jeigu mes ilgai kalbam telefonu, tai keičiasi smegenų temperatūra. Tai kaip tariant, jeigu mes pastoviai ten kalbėsim priglaudę prie galvos, yra pamatuojama, keičiasi nuo 0,3 iki 0,7 laipsnio pasikeičia smegenų temperatūra. Ir ypatingai pažeidžiami yra vaikai ir senoliai. Tai vaikai yra pažeidžiami dėl to, kad jie turi daugiau vandens savo kūne, dėl to ta radiodažnuminė spinduliuotė jau stipriau veikia. Senoliai dėl to, kad pas juos yra prasta kraujotaka ir viskas, kaip ir sakysim, sustovi vienoje vietoje. Iš kitos pusės žiūrint, eina kalba, kad norint saugiai įrenginius naudoti, nes eina kalba, kad šiais laikais nereikia jų atsisakyti, bet reikia žinoti tam tikras taisyklės, kaip mes turim naudoti juos saugiai. Tai visų pirma, jeigu kalbėsime apie vaikus, kurie stipriau reaguoja vien dėl to, kad jie turi daugiau vandens, tai visgi vaikai su įrenginiu žaist ir, sakysim, žaist žaidimus ir panašiai, jie turėtų, vadinkim, tėvai turėtų taip daryti, kad užkraut žaidimą, išjungti bevėlį ryšį, ar galbūt netgi įjungti skrydžio režimą, tada duot vaikui telefoną ir tada jisai gali žaisti. Kitaip tariant, vaikui ypatingai, vadinkim, jaunikliui tarp ten, kartais 3-4 metų jau matai, kad jisai ten tom technologijom džiaugiasi. Tai kitaip tariant, eina kalba, kad reikia įvertinti neigiamą poveikį, kuris visgi yra. Tai kai aš minėjau, yra tos, sakykime, solidžios studijos, tai vienas dalykas, poveikis į temperatūrinis, tiesioginis. Toliau yra poveikis į mūsų miegą, tiesiogiai parodyta, kad yra įrodyta, kad sutrikdo greito lieto miego, vadinkim, fazes. Toliau yra įrodyta, kad tai veikia neigiamai vyrų spermos gyvybiškumą ir judrumą. Ir yra įrodyta, kad tai turi įtakos įvairiam depresiniam būklėm ir įvairiam psichoemociniam sutrikimam. Apie tai, kas yra daug kalbama šiais laikais, tai taipogi, kad neteisingai naudojant yra įtakojama mūsų mikroflora, ypatingai žarnyno, tai jeigu aš tą įrenginį pastovėjant laikysiu prie pilvo, tai kitaip tariant, tai eina kalba, kad netgi mikroflora mūsų tai reaguoja. Ir kalbama, aišku, apie onkologinės ligas, kur dar, takysim, tokių griežtų įrodymų nėra, bet apie tai kalbam vis daugiau. Tai kitaip tariant, tie renginiai turi vienareikšmiškai, mes už tai mokam kainą. Todėl yra, vadinkim, biofizikų, kurie sako, kad bevielis ryšys žmogui yra nereikalingas. Sakysim, pavyzdžiui, automobilį, jeigu mes vairuojam, reikia vairuoti, o ne kalbėti telefonu. Tai yra viskas labai paprasta. Todėl eina kalba, kad sakykim, tie renginiai mūsų gyvenimą daro žymiai paprastesnį. Todėl eitų kalba, kad nereikia jų atsisakyti, bet turim žinoti, kaip elgtis su jais saugiai. Tai kaip aš jau minėjau, vaikam yra labai paprasta. Užkrovėm žaidimą, tada padavėm ir tegul jisai ten džiaugiasi, jeigu jau to reikia. Kita pusė yra, kad kada mes kalbam ir jeigu kalbam daug, nes vis tiek mes kalbam daug, jeigu sakysim, taip žiūrėsim. Tai mano atveju aš visada naudoju ausinę, paprastą ausinę. Ir manau, tai yra racionalu, todėl kad, sakysim, visos bliutufinės ausinės jos visgi duoda radio dažnuminės spinduliuotę.
tai vadinkim visą dieną vaikščiot su, vadinkim, bliutufinė ausinė nėra labai sveikas dalykas smegenim. Ir tai ypatingai įtakoja glija, tai kitaip tariant, mikroglija, tai kitaip tariant, yra ta struktūra, kuri palaiko neuronų sveikatą ir gyvybiškumą. Tai, sakysim, jeigu jūs ten naudosit, nežinau, ten iki valandos laiko per dieną, nors čia turbūt tragedijos iš to nedaryčiau, bet realiai visą dieną vaikščioti įsikišus bliutufinę ausinę nebūtų labai protingas dalykas. Kita pusė yra, kad daugelis mūsų naudojam šitos įrenginius kaip žadintuvą, dedam šalia lovos. Tai iš tiesų pirmas dalykas būtų, kad telefonas neturi krautis šalia lovos, šalia mūsų galvos, jisai turi krautis bent 2 metrai nuo mūsų. Ir jeigu jau kalbėsim apie žadintuvo funkciją, tai eitų kalba, kad reikia nustatyti žadintuvo funkciją ir tada įjungti skrydžio režimą. Tada tokiu atveju mes galime jį padėti šalia lovos, viskas yra tvarkoje. Kasdieną nešiojant įrenginį, jokių būdų nenešioti artikūnų. Kitaip tariant, vėlgi saugumo instrukcijose parašyta, kad šitas įrenginys turėtų būti maždaug 20 cm nuo mūsų kūno mažiausiai, kada mes ten skysim su juo ten, vėlgi mes kažkaip kalbam pramatečiai. Kita pusė būtų, kad jeigu aš jį laikau rankoje, tai turėkime omeny, kad jeigu jis dirba pilnu pajėgumu, mano kraujas pastoviai cirkuliuoja. Taip tariant, per minutę praktiškai aš visą savo kraują apšvitinu ir gaunu spinduliuotę. Taip tariant, laikymas rankoje, jisai nieko nesprendžia. Eina kalba, kad visgi mes jį turim kažkur tai padėti, kad neturėtume tiesioginio kontakto. Ir kuo to kontakto yra, vadinkim, saikingiau, to yra geriau. Apie krovimą jau pasakiau, taip tariant, jisai turi krautis tam tikrus atstumus. Kita pusė yra bevielis ryšys ir tas vadinamas maršrutizatorius arba routeris, kurių daugelis turi namie. Tai čia yra geležinė taisyklė, nakčiai jisai turi būti išjungtas. Iš kitos pusės, jeigu jūs dirbat, tai yra patartina, kad tas maršrutizatorius būtų nerčiau kaip 3-4 metrai nuo jūsų. Kitaip tariant, reikia surasti vietą namie, kad jisai, vadinkim, būtų kuo toliau nuo jūsų pamėgtų vietų, kur jūs sėdite, ilsitės ir panašiai. Ir jeigu vertinsim apskritai, sakykime, tas technologijos, kurios mums yra prieinamos, tai aš sakyčiau, kad pilnų režimų, nu, pavyzdžiui, 4G režimų tikrai nereikia naudotis labai dažnai. Ten iš tiesų daugeliu iš mūsų, sakysim, ten užkraut kokį filmą, tą galima padaryti, bet tada geriau tą padaryti, tada, kada jūs esat toliau nuo įrenginio, tiesiog padėti, kad jis užsikrautų, bet nelaikyti rankos ir panašiai. Iš kitos pusės turėkime omeny, kad jeigu jūs, sakysim, tą nenaudojat arba šitos dalykus žinot, bet šalia jūsų sėdi draugė iš vienos pusės ir draugas iš kitos pusės, kurie vienas klausosi muziką gyvai, kitas, sakysim, atsisintinėja filmą, tai turėkite omeny, kad jūs esat, taip vadinamas, pasyviai apspinduliuojamas. Tai panašiai kaip pasyvus rūkimas. Tai kitaip tariant, tai eina kalba, kad tos dalykus reikia įvertinti ir tada, aš manau, tos technologijas galima naudoti saugiai ir be jokių problemų. Tai sveikatos visiems.